lygio. Ir ne visada jiems ten gerai baigėsi, kad pasimėsime. Dabar taip, ateina rudagalvių pirma pasižiūrė. Ir už rudagalvę šiek tiek toliau rudagalvės sankės patys. Rudagalvės kirkės nevantys. Rudagalvės ko? Ai, kirkės. Rudagalvė kira, už jo rudagalvę kirkė. Ir tai garniai, va ten kokie keturi. Kirklės? Ar kiro? O kriklė matė? Gerai, dabar žiūrėk, kad bent jau kriklę pasimėtas. Kuris išėjo. Ar centriuką? Duon du buvo. Čia paprastas opus, ką?